Yes, yes. Kokia jūs esate gerietė. O jūs visada tokie paklusni, kai vyras ko nors prašo, ar čia dabar tik demonstracinė versija buvo čia tokia? Demonstracinė. Čia tokia iki vestuvinė versija jūsų. Padarysiu viską, ko tik tai nori. Laura, kokiais vėjais paskambinot? Nu, labai noriu jūsų tų ten galėt, galėtės žodžiu jūsų ir baigt, sakinį. O tai kas supykdė gal, kas nors? Na, tiesiog liūdna šį vakarą. Tai ką, mes žinokit, pasistengsim pralinksminti jūs, gerai? Gerai. Laura? Taip. O jūs šiuo metu gulite? Atsisėdus esate? Nu, kol kas atsisėdus. Bet jeigu reiks, atsigulsiu. Čia priklausys nuo Pauliaus frazės. Čia yra fantastiškas požiūris. O jūs su mėgstuku, su marškinėliais, su maikute, kaip tam? Su maikute. Jeigu reiks, be, sakysim. Gerai. Pradėsim, maestro? Pradėsim. Laura, aš tau noriu užduoti klausimą. Taip. Jeigu tu netyčia sugalvotum pradėti ūkininkauti, būtinai turėtum parašyti man, ar žinai kodėl? Oi, nežinau tikrai. Nes aš tau galiu pasiūlyti labai daug sėklos. Tai va. Nu, super. Tai ką, viskas, Laura, tai ačiū labai jums už skambutį, džiaugiamės, kad rinkotės pirmą frazę. Palaukit, Laura, paguoskit šitą mažą vaiką ir pasakykit, kad norit išgirsti jo frazę dar. Tai be abejo, kad noriu. Laura, nu aš tada paprastai, žinai, kodėl tu man esi kaip 12 klasė? Nes kai einu į tave, man norisi greitai pabaigti.